Sveiki, nuostabioji instrumentinės roko muzikos publika. Ar yra dar kas nors už ekrano ribų? Sakykime, yra. Šį kartą norėčiau užtransliuoti tokį pranešimą, kad išleidau albumą. Berods penktąjį, pirmas buvo 2/5 inspiruotas neoklasikinės muzikos, antras buvo 2/6 Capricorn's Dream albumas. 2/7 Coconut Symphony ir labai užvėlintas daug darbo įdėta į albumą My Amber Story, kuris išėjo 2013 metais, taigi iš tikrųjų nesumelau, yra 5-asis mano darbas, solo autorinis darbas, Ritual Zone, kaip pavadinsi, nepavadinsi, ritualinė zona, reiškia. Štai ką matote dabar čia yra Linos Šikos garsaus fotografo darbas, atsitiktinai sugalvojau šią nuotrauką įmesti į albumo viršelį, priskirti jam, kadangi dalyvavome su keliais kolegomis kaip ir kiekvienais metais jo rengimoje barzdotų vyrų fotosesijoje, kurioje vieną mėnesį nusiskutę sudalyvau ir aš. Šiek tiek kitoks nei paprastai, bet jo, dar mane papaišė žmona su tatuiruotėm, persimečiau gitarą per petį ir padarėm nuotraukėlę. Gerai, labai greit noriu tiesiog apie patį albumą pasakyti. Ar verta, būnant roko gitaristų Lietuvoje, leisti albumus? Neverta, leidžiu iš savo pinigų, nesitikiu jokių pinigų sugrįžtant. Gero, daug kas bus, kaip visada, išdalinta už ačiū. Kita dalis gal žmonių net nepaklaus, ar yra koks albumas, ar kažką išleidai, ką galima būtų dovanų gauti. Tai va, tokie mano filmukai kaip šis, būtent tam. Šį albumą sudaro 16 kūrinių, iš tikrųjų nemažai, tiek ir neplanavau, bet per metus laiko, dirbant su šio albumo laiks nuo laiko, atsirado tie kūrinių. Egzistuoja 3 coveriai. Pirmas tai Star Wars'o pagrindinė tema sugrojau, atidaviau duoklę Need for Speed'ui populiariam automobilinių lenktynių žaidimui, kur labai žinomas garso takelis sukurtas graikų kilmės kompozitoriaus, kuris ne per seniausiai paliko ašarų pakalnę. Na ir trečiasis coveris man visai patinkančios grupės Black Veil Brides kūrinėlis, jų hitas In the End, tiesiog instrumentinė versija tos dainos. Negalėčiau teikti, kad perdariau kažką labai labai stipriai pakeičiau ir visai naujai pasiūliau šios kūrinius, tiesiog dalinai atidaviau duoklę tam, kas man patinka, kas mane pastaruoju metu įtakojo. Na ir apskritai, kalbant apie albumo skambesį, daug ką dariau vienas šį kartą be pagalbinių muzikantų, tiesiog taip jaučiau. Ir galiu teikti, kad nuo pat pradžių albumo skambesį suformuoti planavau, nenaudoti visokių kvailų sintezatorių bereikšmių, kurių anksčiau tikrai labai daug naudodavau, visokių simfoninių muzikinių dalių. Šį kartą yra pagrindė tik tai gitaros, bosas ir būgnai. Šį albumą kūriau apie 2 metus, įrašinėjau metus laiko, tiesa tie metai prabėgo itin greitai ir pats labai nustebau, pasižiūrėjęs savo kompiuterį į katalogus, folderius vadinamus, kada buvo sukurti ir iš tikrųjų metai žiauriai greit prabėgo, kadangi dirbau per tuos metus su kitais atlikėjais, buvo ir tokie užsakovai kaip Thundertales, Atrėja vieną kūrinį, pristatėme, su kurio jinai čia Eurovizijoje išlėkė, taip pat ruošiu dar vieną tarptautinį, ne projektą, bet kaip čia pasakius, collaborationą. Dirbu taip pat su keliais įdomiais kompozitoriais, na, žodžiu, darbų tikrai nestingo šiuo atveju ir prie savo darbų prieiti, taip jau pasakius, batsiuvys be batų puikiai įprasmino tą frazę. Greit labai perbėgsiu per visą listą dainų. Star Wars viskas aišku, Wake up in another person, pabūsti kitų žmogų, na tiesiog motyvacinė daina su gana gerų priedainių. Miss Universe, reikalai tokie apie perdėta pompastika, apie visus blizgučius, mano tokia vat instrumentinė nuomonė. Sena daina tiesiog niekad niekur nepublikuota ir šiuo metu jinai buvo išbaigta, išdirbta ir pristatyta jums šiame diske. The Machine, nu ten tokia
mechaniniais garsais ir biomechanika įkvėptas kūrinėlis. Dance of the Flames. Šitos dainos video galite rasti YouTube'e. In the end, viskas aišku coveris, Need for Speed coveris. Evacuate the City. Ši daina buvo įtakota žaidimo, prie kurio aš čia, būdamas 31-32 metų, praleidau šiek tiek laiko žaisdamas prie kompiuterio. Žaidimą Half-Life 2. Nu, vat, prabėgo tiek metų nuo žaidimo išleidimo, aš jį tik dabar pažaidžiu. Ir jis mane įkvėpė šią dainą parašyti. Tiesa, dainos griaučiai buvo sukurti specialiai berods Lietuvos Šaulių sąjungai, kaip no, toks nekomercinis užsakymas. Heavy Ballad, sena daina, kartu su Silverheart. Na, iš tų laikų, kada dar grojau su grupė Linfeng, tiesiog eskizuodavau, rašydavau, maketuodavau kažką ir niekaip nepabaigdavau. Tai tokia modernaus metalo kūryba su pasoluojančia gitara Bull Run Arena. Gal kažkas išgirs Neil Zaza, tikiuosi. Inhate ir Ignition, gal iš visi tą pačią lentyną sumėščiau kaip bene sunkiausias dainas savo albume. Inhate tiesa kūrinį panaudojau Fender Stratocasterį, kas man nėra būdinga mano garsui ir mano pirštam, bet išgirsti ten Fenderį. Best Team Ever Made kūrinėlis specialiai buvo rašytas dviratininkų komandai iš Kauno, Best Team Ever Made. Čia yra mėgėjų komanda, kurioje aš taip pat minu varžybose ir dalyvauju ten nuo jų pat pradžios ir buvo sukurta tokia vat daina. Jinai tiesa yra ir su tekstu, bet šiuo atveju aš ją įdėjau į albumą, kadangi materialiai jinai niekur nebuvo apart YouTube'o publikuota, tai aš įdėjau instrumentinę versiją prie savo instrumentinių dainų. Unreasable Memories. Nieko daug negaliu pasakyti apie šią dainą. Cake Happens. Nu, čia gražesnė forma parašiau Shit Happens. Ten kūrinys vėlgi automobilių, mašinų tema apie įvykusią avariją. Ten išgirsite dainos vidury šiokių tokių reikalų. Štai taip atrodo albumo vidus, toks diskelis. Kalbant apie pavidalinimą, tai iš tikrųjų man patinka mistifikuoti dalykai, fantastika man patinka ir, kaip sakant, tas jau visual reikalas tikiuosi pas mane yra pastiprintas, kadangi esu pagal specialybę grafinis dizaineris. Taigi šiam albumui suteikiau tokį polineziečių ar kažkokį, tai ten, nežinau, morių tautelės grafinis vizualikos įspūdį. Nu ką, kadangi nieks albumo viduj paprastai nieko neskaito, ten jokių padėkų, tai galiu bent jau pats tai padaryti dabar video ir pasakyti, kam dėkoju iš albumą. Tai visiems, kas susijęs su naujo albumo gimimu, mano šeimai, mergaitėms Indrei ir Sauliai, kuris mes žmonai ir dukrai, pašėlusiam draugui ir sielos soulmate, kaip čia versti, muzikantui Augustinui Gutauskui. Yo, rock and roll, man. Visiems šauniems žmonėms, kurie atėjo pasakyti gerus žodžius po koncertų su Bon Jeans. Jo, iš tikrųjų, taip, daug koncertų ir nenustabu, kad susilaukime gerų žodžių po koncertų. Deja, mūsų grupė yra pavykus. Normalu, kad ateina žmonės, pasako gerą žodį, už ką iš tikrųjų ačiū, labai dėkingi. Ir ačiū ponui Robertui Gabdankui ir labai nedaudė, kad suvedė mane su kompanija Charvel Guitars, kurios reklaminis veidas aš esu. Taigi, vat, tokie vat albumai šiuo metu yra mano rankose. Kreipkitės asmeniškai arba po koncertų pribėkite. Galėsite įsigyti arba galbūt gauti dovanų.